Tvari Lietuva. Laidą Tvari Lietuva rengia naujienų portalas Delfi. Laidą Tvari Lietuva remia pakuočių atliekų tvarkymo organizacija Gamtos ateitis. Mes tikime, gamta turi ateitį. Apie pakuočių atliekų rūšiavimą plačiau gamtosateitis.lt. Sveiki žinių radijo klausytojai, su jumis eterė laida Tvari Lietuva. Prie mikrofono aš, laidos vedėja Rugilė Matusevičiūtė. Štai ir atėjo paskutinioji šių metų Tvari Lietuva radijo laida. Tačiau nerimauti tikrai nereikia, su jumis eteryje sveikinsimės ir kitais metais. Tik šiek tiek pasikeitusiu laiku. Pirmadienis, 10:05. Na, o paskutiniai šių metų laidai pasikviečiau organizacijos aplinkosaugos koaliciją pirmininkę Liną Paškevičiūtę aptarti jų neseniai paviešintą aplinkos būklės apžvalgą ir pasikalbėti, kaip Lietuvai šiais metais sekėsi eiti tvarumo keliu. Labas, Lina. Sveiki. Tai iš tiesų, vat ir pasikviečiau jūs pasikalbėti, kad, na, pareflektuoti apie tos 22 metus, kaip Lietuva, ką buvo pasižadėjusi, ką buvo susitarusi, ar padarėm kažką, ar pavyko įgyvendinti savo tikslus, ar ne. Ir jūs visai neseniai paviešinote aplinkos būklės apžvalgą akoalicija.lt, ar ne, galima rasti ją visą, ilgas ir samus dokumentas. Tai kas ten yra aptariama, kas tai per dokumentas ir kodėl jis reikšmingas? Tai gal pirmiausia pasidžiaugsiu, kad nuo šio pirmadienio tai yra ne tik tai dokumentas, bet ir rubrika. Tai iš principo visą informaciją mes iškėlėme į atskirius skyrelius, tai tie, kurie nemėgsta PDF ir atsisiųsti, tai galės patogiai rasti ir pačioje svetainėje. Kažkas, kas jiems aktualu, ar ne kažkokias skiltis būtent paskaityti, taip. Ir mes ruošiamės nuolat atnaujinti, tai ko gero, jinai bus daug aktualesnė negu kad pats dokumentas, kurį mes norėtumėm turėti metinį arba bent jau kas du metinį. O dabar, kodėl tas dokumentas iš viso atsirado, tai norint suprasti, kokia yra situacija, reikia stebėti rezultatus. Ir dėja, bet nežinau dėl kokių priežasčių, bet Lietuva 2015 metais nustojo rengti tokį dokumentą kaip aplinkos būklė tik faktai. Ir iš principo gavosi taip, kad norint sužinoti kažką, teko blaškytis visur ir būt vos nemokslininku, kad supras, kas ten parašyta. Tai pasirosius 7 metus mes neturėjome apibendrinančio dokumento, kuris apžvelgtų, ar ne, pastarųjų metų pasiekimus, tikslus ir panašius dalykus. Kodėl taip nutiko, ar ne, turėjom ir aš kaip suprantu, ilgai mes turėjom tą dokumentą, o jis dingo. Tai mes turėjom nuo pat nepriklausomybės pradžios vienokios, ar vienai par kitaip pavadintas tas būklės. Tai 2015 toksai kaip lūžio taškas, bet mes matome ir daugiau tų lūžio taškų būtent 2015 metais. Dar neaišku, kuo jie tokie ypatingi, bet reikės pasianalizuoti. O sakant, kad nebuvo, tai iš tiesų statistikos departamentas prieš perots jau šiemet trečias jų leidinys yra iš statistikos duomenų surenkama irgi ir apie aplinką, ir apie žemės ūkį, ir apie energetiką. Koks skirtumas, kad jie surenka tik tuos duomenis, kuriuos turi, o jie tikrai turi nepilną, kaip aš vadinu, aplinkos vaginį pasakojimą, kitas dalykas, jie nepateikia interpretacijų, kodėl taip yra. Ką turėtų matyti padaryti aplinkos apsaugos agentūrą, kurie irgi šiemet išleido, matyti šiek tiek atsižvelgė, kad mes pernai tai paraginom juos, vėlgi iš savo turimų duomenų, bet jau tikrai rimta, sakyčiau, gana tokia analitinė medžiaga, kuri gal kažkiek tai gali būti sudėtinga paprastam skaitytojui. Nes iš tiesų, vat, atsidarius jūsų apžvalgą, man tas ir labai patiko, kad tai yra įdomus skaitinys. Galbūt ne visą dokumentą žmogus perskaitys, galbūt kažkokios skyriai jam bus asmeniškai įdomus, bet tikrai ir su spalvom, ir su spalviniais kodais, ir su iliustracijom, ir su komentarais ekspertų tokia graži aplinkos būklės apžvalga. Tai kokius ten aspektus jūs aptart? Jūs minėjot statistikos departamentas, žemės ūkis, energetika ir aplinkos. O kas pas jūs yra įtraukta, kiek žinau, šiek tiek plačiau? Mes žiūrim plačiau ir iš tiesų turim savo aplinkosauginį taip vadinamą pasakojimą ir tas pasakojimas iš tiesų įkvėptas yra žaliojo kurso. Mes ir žiūrime, ar Lietuva eina žaliojo kurso keliu, ar tik tai deklaruoja, kad eina. Tai tas pasakojimas taip labai primityviai yra, kad jeigu mes norime turtingos gamtos, stabilaus klimato, sveikos aplinkos, tai ką mums reikia daryti, mums reikalinga yra keisti tą mūsų ekonomiką, mūsų vartojimą. Tai mes čia visi žinom tą piramidę, jeigu gali nevartoti, tai nevartok, jeigu vartoji, tai vartok ilgą amžį, taisyk, pernaudok. Nu jau jeigu atlieka, tai jie perdirb. Ir galų gale tik tai, jeigu jau nieko neišeina daryti, tai reiškia, sudegink patartiną energijai, o sąvartynų iš viso turėtų nelikti. Taip. Tai remianti šituo ir yra sektoriai. Sektoriai taršiausiai yra 6, gal net ir 7 būtų galima įskirti, tai yra pramonė, žemės ūkis, miškininkystė,
energijos gamyba, judumas mūsų miesto aplinka, nu ir dar mes pridedam ir žuvininkystę. Tai yra tie sektoriai, kurie turi bene daugiausiai tos įtakos ir kuriuos pirmiausia reikėtų keisti pagal tą visą mūsų, tą pasakytą piramidę. Tai mes apžvelgėme ne viską, iš sektorių tik tai tris, žemės ūkį, miškininkystę ir energetiką, kiti liko neužvelgti mūsų ateičiai, bet šiaip iš principo mes norime tą visą pasakojimą per pagrindinius rodiklius, žiūrėt, ar iš tiesų vyksta pokytis, ar mes tik daug stengiamės, daug kalbam, ar iš tiesų keičiasi. Ir tikrai planuojame po sektorių paimti ir vis daugiau apimti to pilno aplinkosauginio pasakojimo. Tai ką pavyko išsiaiškinti, ar ne? Ten galima atsidarius apžvalgą pamatyti, kad viskas yra sukoduota raudona, geltona arba žalia spalvomis. Prieisim prie to, kokia spalva vis dėlto dominavo, bet galbūt yra kažkokia tokia, na, jūsų nuomonė esminė informacija ar iš skirtingų sektorių, ar tiesiog bendrai viso apžvalgoje, ką mes galėtume pasakyti, na, žvelgiant į šiuos metus ir Lietuvos pastangas tapti tvaresniais. Čia ta vieta, kur aš labai nemėgstu šnekėti, reikia šnekėti, nes iš tiesų labai nesmagu būti tuo niurkliu, bet tų žalių kiškučių, kurie pas mus reiškia, kad arba labai gerai, arba mes jau taip greitai bėgam gerin, kad nu, greitai ten ir atsidursim. Tai iš tiesų žalių kiškučių nėra ir dominuoja grybukai, kurie reiškia, kad einam net ko gero ne tą kryptimį. Tokiam raudonam fone grybukai, pašakiausi pjaunam grybą. Mūsų mirytė. Tai... Tiesą pasakius, 2019 metų pabaigoje prieš paskelbiant žalį kursą išleista labai geras leidinys, tai yra Europos aplinkos būklė, kur iki šiol, jeigu buvo noras sužinoti kažką daugiau apie Lietuvą, būtent ten reikėdavo žiūrėti. Ir Lietuva nieko nesiskiria. Tai didžiausia vis dar išlieka nuvilintis rytis, tai biologinė įvairovė ir matyti tai yra nesuprasta. Mes dar po šiai minutį nesuprantame, kokia tai dydžio krizė. Ir iš principo aš drįžčiau teikti, kad mes tai aš turime nei plačiąją prasme ir mūsų sektoriai yra neigimo fazėje. Aš iš tiesų pripažinčiau, kad apie klimato kaitą mes dabar jau kalbam. Daug ir aktyvistų, ir politikų, ir visuomenininkų jau atrodo išpopuliarino šitą temą. Bet biologinė įvairovė, mes pakalbėsim, dabar vyko Jungtinių Tautų biologinės įvairovės konferencija, žmonės net nelabai žinojo, kad jie vyko, o Lietuvoje iš viso apie tai nekalbėjom, o jeigu išgirsti politikus, na, jie gal ir kalba apie plastiką taršą, bet apie biologinės įvairovės išsaugojimą tikrai mažai. Kodėl taip yra, ar mes nesuprantam tos fundamentalios reikšmės, ką visa gyvoji gamta mums reiškia ir kokia yra svarbi visose problemų sprendimuose. Ar kaip jūs matot, kodėl ten visur tie raudoni grybukai pas mus? Tai su biologinė įvairovė labai sunku pasakyti. Viena iš priežasčių, aš manau, yra todėl, kad klimato klausimams tarp valstybinė mokslininkų bendruomenė susikūrė dabar jau pasakyti 1988 IPCC. Taip. Tuo tarpu biologinė įvairovė atitinkama IPBES susikūrė 2012. Iš principo klimato kaitos kaip klausimas, net ir tas toksai susistemintas mokslinis žvilgsnis, jisai yra daug labiau pažengęs. Todėl neveltui matyti ir turime mes aplinkosaugą lygų klimato kaitą, lygų vėjo jėgainės, va, toks trumpas. Tai grįžtant prie biologinės įvairovės, čia yra dar kitas aspektas. Jeigu mes klimato kaitą, ne visai teisingai, nes klimato kaitą taip pat reikėtų pirmiausia spręsti pasitelkiant gamtą, kiek įmanomo. Taip, ta ekomimika vadinamoji, mokslas ir tiesiog kopijuojant tai, kas vyksta gamtoje, tos procesus, taip. Ar ne? Ir tik tai ten, kur jau nepakanka gamtos, pridedant technologinius sprendimus. Bet mes ten einam technologijų keliu ir iš tiesų daug, mes kai transformuojam savo ekonomiką, yra daug palankiau vieną verslą keisti kitu. Bet kai reikia atsitraukti, o gamtai reikia atsitraukti. Čia prasideda problemos. Tai yra, kad ir ką mes vat kalbėsime, vienas iš, kam susitarė, kad atiduoti, saugoti bent 30% sausumos ir jūrų ploto. Mes kaip ir išnekėjom su Vilniaus universiteto mokslininku, jūs tu kažiu, kad būtent apie kopą aptarnėdami ir apskritai, na, kodėl taip sunku yra tą progresą gauti ir jis sako, na, gamta turi tapti prioritetu, kol kas nėra, na, tampa tik tai labai gal kritinėse situacijose, kur jau tikrai labai reikia, ten vanduo tragiškai užterštas, nu, tai randam sprendimų jį gal išvalyti ten ar kažkaip panašiai, bet bendram kontekste tai nėra dar, ar ne, mūsų toks ir šalies ir pasaulio prioritetas ir man atrodo, net ir jūsų apžvalga tą vis dėl to parodo ir daug yra kalbama ir daug tokių
dabartinių politinių veiksmų kritikuojama, kad na, daug susitarimų, daug rankų paspaudimų, daug tokio na, pasvaičiųjimų, lozungų, o padarimų mažai. Ar galim dabar žvelgdami į tos 22 metus ir vat į jūsų apžvalgą pasakyti, kad na, ar buvo padaryta pakankamai? Oi, pakankamai tikrai ne. Tai tie grybukų reiškia, kad vis dėlto mes einam degradacijos keliu. Aš kaip sakau, man pačiai buvo toksai nemalonus, vadinkim, atradimas. Kai pradėjau daugiau gilintis ir tą plačiai aplinkosaugą, iš tiesų aš supratau, kad mes daug kur neeinam gerėjimo keliu, mes stabdom blogėjimo pagreitį. Mm-hmm. Ir iš principo dėl to tas aplinkosaugininko darbas toks yra negailestingas, nes tu net, nes, ta prasme, tas efektas, ko gero dažniausiai yra, kad šiek tiek mažiau lėčiau blogėja. Tai čia mes matom, pavyzdžiui, su plastikais. Nebuvo mūsų apžvalgoje, bet mes tą labai patys jaučiame, kaip to plastiko į mūsų gyvenimą vis ateina daugiau, daugiau. Tai staiga, vat, jums kavinėse net su plastikinė pirštinėlė didinėja saldumynus, kiekvienam vis po naują paimdami. Ir tas matosi. Tai to yra ir su biologinė įvairovė, ir dėja klimato kaita, kuri yra kaip ir suprasta. Bet, kai žiūri į apžvalgą, ne, mes dar iš tiesų netgi šiltnamio dujų gamyba, kaip pasakyti. Net nesumažėjusi, nepristojusi, vis dar rekordus muša. Man pačiai buvo labai liūdna, kai vat, per šių metų kopą buvo paskelta, kad rekordiniai kiekiai iškasinio kūro sukeltų šiltnamio dujų emisijų, nors atrodo, na, turėjom pandemiją, kuri pristabdė šiek tiek ar ne, dabar energetinė krizė paskatino staigę žaliosios energetikos transformaciją. Mes vis tiek mušam rekordinius kiekius. Lietuva nemušė, Lietuvos 20 metais, nes mes turim 2 metų atsilikimą, pradėjo mažėti. Klausimas, ar tai nėra dėl karantino. Nes turėjo daug mažiau sumažėti, kai mes buvom karantine. Ir didžiausia problema, ir vėlgi mes grįžtam prie gamtos. Tai kad mūsų gamta su kiekvienais metais vis mažiau ir mažiau absorbuoja anglies dvideginį. O kodėl taip nutinka? Kodėl? Čia jau matyt reikėtų atsižvelgti, žiūrėti į miškininkus. Aš sakyčiau, tas sumažėjimas labai sutampa gana tiksliai 2010 metais su kirtimų normos padidinimu gana smarkiu, bet ataskaitose tas nėra taip įvardyjama. Tai čia jau paliekus spręsti ir mes tiesą pasakius dar palikome šį klausimą detalizuoti ir diskutuoti ir dėl to net ir nėra tokio aiškaus pasakymo, kodėl. Tai kad nebūtų visai liūdna klausytojams, ar yra ko galėtume pasidžiaugti. Aš tikiu, kad galbūt ne vienas klausytojas įsijungs apžvalgą ir pasižiūrės ir pats detaliai pamatys statistikas, skaičius ir vertinimus, bet gal kažkas jūsų akimis, na, gal bent tą geltoną spalvą gavom, gal ne žalę, bet kažkas naudingo. Dabar kur tos geltonos spalvos? Tai jeigu žiūrėsim, tai viena geltona spalva yra prie gamtos, tai dėl saugomų teritorijų. Ir dėja, bet mes jau seniai stebim tokį dalyką, kad nors aš tai tikiu, kad mes kaip lietuviai tikrai manome, kad mums tos gamtos reikia mums kaip lietuviam, ne tik gamtos ir švarios aplinkos, mes norim gyventi sveikoje aplinkoje, valioje aplinkoje, bet daug ką darom tik tuomet, kai įvyksta 2 dalykai, arba Europos komisija mums pažeidimą pradeda, tai čia yra saugomų teritorijų atvejais, kada būtent steigimas ir toks, sakyčiau, greitas bėgimas prasidėjo, kad negautumėm baudų. Arba kitas yra, kai mums kokia nors krizė į užpakalį spyrė. Tai čia bet čia turbūt visų žmonių toks bendras bruožas. Aš gal džiaugiuosi, kad mes Europos Sąjungoje esame iš tos pusės, nes matau, kad na, visi ryštingiausi sprendimai atėjo paskatinti iš Europos Sąjungos. Lietuva vis dar vangiai nori būti lyderiai ir kažkur priimti drąsų sprendimą, kur galbūt Europos Sąjunga dar mūsų nespaudžia priimti to sprendimo. Čia daug yra pavyzdžių tame, bet na, kur ten, vat, kaip ir jūs sako, ten, kur jau Europos Sąjunga mus prispaudžia, pagrasina baudom, tada tas progresas greitai įvyksta, ar ne, ir saugomos teritorijos yra to pavyzdys. Ten tikrai nėra gerai. Tikrai ten yra, dar vis išlieka toks faktas, kad, tarkim, jeigu ima miškus, 1/3 miškų yra saugomose teritorijose. Bet 2/3 saugomų teritorijų miškų, tai yra tie patys ūkiniai. Tas režimas nedaug skiriasi nuo to, kad už saugomų teritorijų. Ai, tai dėl to, kad saugomose. Tai iš principo ta apsauga yra neadekvati ir netgi ten, kur, tarkim, atrodo net ekologijai skirti miškai, jie vis tiek gali būti ten iškirtami. Bet čia yra jau niuansai matyti, eikim galiau prie tokių, kur dar gerai lietuvai sekasi. Taip, taip.
Tai matyt, visi mes, ką dabar jaučiame, tai krizė mums spyrė ir mes dabar jau greitai atsinaujinančius energijos šaltinius diegiam, atnaujinami. Ir čia, kas yra svarbu, kad pagaliau pradėjom rūpintis ir taupimu. Nors taupimas apskritai turėjo būti, nežinau, kada čia pirmas žingsnis, bet ką darant, tai yra, jeigu gali nevartoti, nevartok. Tai buvo labai keista klausyti, kai apie žalį kursą mes jau kiek čia metų kalbame ir staiga tik tai dabar institucijos, sako, mes persukome patys į taupęs, nes reikia taupyti. Mhm. Čia visada piniginė paskata yra pagrindinė paskata, man atrodo, kuri... Ir mes matome, kas vyksta su tais atsinaujinančiais. Bet čia yra dvi tokios rizikos. Viena rizika tai yra, kada mes norim tas technologijos kuo greičiau sudiegti, tai galime pradėti šiek tiek laisviau žiūrėti vėl į tą pačią gamtą. Nes reikia greitai sudiegti, greitai pastatyti. Tai aš dar neturiu iki galo atsakymo, ar Lietuvoje tai yra didelė problema. Nes aš vis dar tikiu, kad įsaugomas teritorijas su tam infrastruktūriniais projektais neis, o kitose jautriose nesu iki galo tikra. Faktas, kad yra pasakyta, kad kraštovaizdis mums netaip svarbu ir netgi tuo džiaugimas. Aš to nesu tikra, ar tai teisingas požiūris. Net sakyčiau neteisingas, nes mes norim turėti tas konvencinės gražias vietas, kur nebūtų to, sakykim, bet kokio to triukšmo, vadinkim, technologinio. Mhm. Kita yra tokia rizika, tai jeigu norime greitai sudiegti infrastruktūrą, kiek įtraukiame vietinius gyventojus. Taip, čia galėsim apie ko pašnekant, kad vietiniai gyventojai dabar yra labai prioritetas, iš tiesų ypatingai biologiniai įvairovėje atkreipiamas pagaliau dėmesys. Vietiniai tai nebūtinai kažkur pasaulyje Borneo saloje, bet ir čia vietiniai tai yra tas pats, tai yra žmonės, kurie žino, supranta tą gimtąją savo aplinką ir gali, na, turbūt kokybiškiausiai ir geriausiai pasakyti, ko tai, na, erdvė reikia, ar ne? Tai čia yra, ta vat, rizika yra ir jeigu nepavyks jos suvaldyti, tai iš principo mes turėsime po kelių metų tik tai tą tokį atmetimo reakciją. Mhm. Kur jeigu mes sugebėsim darniai įeiti į tas vietovės, tuomet ir vietiniai gyventojai nesipriešys. Mhm. O ar pavyks, tai pamatysim, čia yra kelių metų klausimas ir ar bus atmesta ar nebus atmesta tai, ką mes padarėm. Tiems, kurie nesnys jungia radiją, priminu, kad eteryje girdite laidą Tvari Lietuva, prie mikrofono aš, laidos vedėja Rugilė Matusevičiūtė. Ir šiandien laidoje aptarėme visus praėjusius 22 metus ir kaip Lietuvai sekėsi šiemet žengti aplinkosaugos ir tvarumo keliu. Su manimi kalbasi organizacijos aplinkosaugos koalicija pirmininkė Lina Paškevičiūtė. Lina, taip užsikalbėjom likovus 5 minutės mūsų pokalbio, bet norėčiau šiek tiek paliesti ne tik Lietuvą, bet ir pasaulį. Ką tik įvyko didžioji jungtinių tautų biologinės įvairovės konferencija, COP15, vyko ji Kanadoje, tai galbūt galite šiek tiek klausytams pasakyti, kas taip renginys, kodėl svarbu šitas, nes ar nesvarbus šis renginys ir ką vertėtų apie jį žinoti. Tai COP tai yra, reikėtų iššifruoti lietuviškai, šalių pasirašiusių konvenciją susitikimas. Tai tų konvencijų yra ne viena, tai konkrečiai dabar vyko biologinės įvairovės konvencijos. Prieš mėnesį lapkritį vyko COP27, tai buvo klimato susitikimas šalių. Tai kuo dabar šį ypatinga buvo dėl biologinės įvairovės, tai buvo tikimas ir gal iš dalies ir pasiekta, kad biologinė įvairovė įvyksta pats, kas buvo Paryžiaus žymusis susitarimas klimatui su mūsų žinomo, kad 1,5 laipsnio atšilimo, kad reikėtų to neviršyti. Tai šitą pavadintumėm, kad kažkas analogiško, tai yra, kad iki 30 metų turim apsaugoti 30% sausumos ir jūrų ploto. Aha, aš norėjau klausimą, tas klausimas ir buvo. 30-30 iki 2030, čia buvo toks, na, toks skambus šiuo metu kopo, tai tas 30% ar ne yra, kad 30% žemės ir vandenynų ploto turi būti palikta gamtai, natūraliai jos būsame. Gal nepalikta, ne, nes nereikėtų sakyti palikta, tai yra, tarkim, ūkinė veikla galima, bet ūkinė veikla tokia, kad jinai ne... atstatytų ir nebent praturtintų. Praturtintų gamtą. Tai yra gamtiškoji miškininkystė. Jis gali vykti kaip toks dalykas, kaip miškininkystė. Mhm. Tai matyti tik tai plynai kirtimai, tai jau būtų tai, kas netinkama. Mhm. Tai įvyko tas susitarimas, Kunmingo Monrealio, ar ne? Tai tas 30-30 buvo toks garsiausias. Lietuva, tarkime, galime mes pasiekti tokio susitarimo realiai, tos 30% skirti, nes dabar skaičius yra
Mano žiniomis, 18, ar ne? Na, tai 12%. 18 netitinka tų kriterijų, nes, aš kaip sakiau, nėra efektyvios apsaugos. Taip, ir tas neseniai vykęs nacionalinis miškų susitarimas parodė, kad net ir dėl to 18 sunku susitarti ir 20, o ką jau kalbėti apie 30, tai ar nėra čia eilinis toks, na, skambus susitarimas ir kas iš to, kaip bus realybėje? Nežinau, iš tiesų yra daug baimų. Kuo skiriasi šitas susitarimas? Jeigu klimato susitarimui, mes Paryžiaus susitarimui, mes turime tokį sąvoką kaip individualų šalių įsipareigojimai. Kiekviena šalis, o Lietuva per Europos Sąjungą, yra įsipareigojusi. Tai biologiniai įvairoviai to dalyko neįvyko. Bet Europos komisija turi biologinės įvairovės strategiją ir dabar yra kaip tik svarstomas teisiškai pareigojantis gamtos atstatymo reglamentas. Iš principo, jeigu jį, aš tikiu, kad pavyks vienokią ar kitokią apimtimi priimti, tai tuomet atsiras tas teisiškai įpareigojantis šaliems pasiskirstymas, kiek kuri šalis turėtų padaryti. Bet tiesą pasakius ir žiūrint į klimatą, tos vilties nėra, bet aš vis tiek esu linkus nenurašyti tų kopų, nes iš principo tiek klimatas, tiek gamta yra globali. Tai yra vienintelis formatas, kur iš viso galima tartis. Mums reikia tartis, nes tai yra paskutinis, vadinkime taip, šansas. Ir mums kaip šalims yra privalu jų laikytis. Tai matyt, mes kaip piliečiai, dėl ko aš perėsiu prie apžvalgos, mes šitą apžvalgą ir norime parodyti tiems, kam rūpi, kad jie žinotų, ar yra rezultatas. Mhm. Nes ir mes parodyti, kad yra kam rūpi, kas tikrina ir stebi, ir kad na, kažką taip pasižadėjus reikės įgyvendinti. Tai mums tos tarptautinės susitarimai iš principo pasako, kur mums reikėtų eiti. O tada mes jau piliečiai, mūsų pareiga yra reikalauti iš savo valdžių, kad įgyvendintų, kad eitų tą kryptimį. Mhm. Tai iš tiesų laida jau atėjo pabaigą, labai įdomi išnekėjomės tiems, kas nori išgirsti daugiau ir apie kopą, ir apie aplinkos būklę, tai galite nueiti akoalicija.lt, taip pat tvarilietuva.lt, daug apie tai kalbame, o aš dėja turiu atsisveikinti, ačiū Lina jums už pokalbį. Dėkui jums. Ir klausytojams primenu, kad eterė girdėjote laidą Tvari Lietuva, prie mikrofono buvau aš, laidos vedėja Rugilė Matusevičiūtė, šiandien kalbėjome su aplinkosaugos koalicijos pirmininke Lina Paškevičiūtė, apžvelgėme 2002 metus Lietuvoje, kaip mums sekėsi eiti tvarumo keliu, ar pasiekime savo tikslus, aptarėme COP15 biologinės įvairovės konferenciją. Na, o klausytojams labai noriu padėkoti, kad esate, kad klausote, kad kuriate tvaresnį pasaulį draugės su mumis. Šiais metais su jumis jau atsisveikinu, tačiau Tvari Lietuva tęsis ir kitą savaitę naujų laiku, pirmadieniais 10:05 ir toliau galėsite klausytis Tvarios Lietuvos. Na, o kol laukite naujos mūsų laidos, daugiau tvarumo naujienų rasite www.tvarilietuva.lt. Ačiū. Tvari Lietuva. Laida Tvari Lietuva rengia naujienų portalas Delfi. Laida Tvari Lietuva remia pakuočių atliekų tvarkymo organizacija Gamtos ateitis. Mes tikime, gamta turi ateitį. Apie pakuočių atliekų rūšiavimą plačiau gamtosateitis.lt.